Sveiki, gerbiamieji ir gerbiamasis. Dar visai neseniai matėte, kaip turguje radau šitą Philips Video Pack Computer G7000 iš Philips. Oh yeah, ir tai buvo tiesiog fantastiškas radinys. Turguje tokių senienų, tokių žaidimų kompiuterių senų gali rasti kas keletą metų tik tai vieną. Nu ir iki šiol jis dabar kol kas yra nevalytas, aš jo nevaliau, visos dulkės tebėra kaip buvo turguje, tik šiek tiek išpainiojau laidus, atpainiojau pultelius, dabar čia viskas jau šiokiame tokiame stovyje atrodo, bet dar sakau nenuvalyta. Aišku ir kabelis, va štai kabelis yra nutrauktas, dar nieko čia nerdžiau, dar nieko nežiūrėjau, visa klaviatūra tokia išsibangavusi, nežinau kaip čia veiks ir tiesa, nebuvo net laiko, žiūrovėlė yra prisiuntę, esat prisiuntę visokių siuntų su savo remontais. Tai ir jums patvarkiau keletą siuntų. Nu ir bus laikas užsimti su šituo Philipsu jau, ko gero greitu laiku, nes šiandien iš paštomato parsinešiau dėžutę. Ačiū tau, Dariau, mūsų gerbiamas konsoliau, nes būtent jo dėka, Darius, kai pamatė, kad nusipirkau šitą turguje, sako, žiūrėk, Vintede yra žaidimukas, sako, kaip tik ir nebrangiai, nu ten už 12 ar kiek ten eurų dabar buvo ta žaidimas, aš ant bajerio pasiūliau 7 eurus ir šitas lenkiukas sutiko. Tai vat, su visu siuntimu žaidimas išėjo apie 10 eurų. Ir koks tas yra žaidimas, va dabar ir pasižiūrėsime štai čia. Statau kamerą į poziciją, kad galėčiau išpakuoti šitą siuntą. Nu ir aišku, griebiu, kur mano drūžma. Taip, drūžma čionainas. Ir taip, prakuokim šitą siuntinėlį, kad šitą dėžutį atsidaro dabar net nematau. A, štai kuram nai atsidaro, per šitą šoną atsidaro. Nu ir pažiūrėkime jums, kokią aš čia žaidimą įsigijau. Darius rašė, kad čia visai neblogas žaidimas, matyt jis irgi turi jį kolekcijoje, tad dėl to pirmas pamatė, bet nepirko. Ir nu, štai vat ir pamatęs, kad man reikia, tiesiog pasakė, kad yra Vintede. Štai antišokas, dziękuję bardzo, security pack, very well. Tą nuorodą priseksiu ir šitam pardavėjui prie atsiliepimo. Nu ir štai dar dėžutė dėžėje. Box in the box. Taip sakantis, tenais toliau tik tai antišokas, pilna laikraštukų. Nu ir mums dabar įdomiausia. Nu, man čia aišku įdomiausia, nu ir tiems keliems žiūrovėliams, kurie domintės būtent tą retrotechniką, žaidimų retrotechniką. Tai pažiūrėkim, kas dar čia įpakuota, labai saugiai supakavęs gerbiamas lentiukas šitą dalykėlį. O, taip, jau matau. Nu ir ištraukiame, čia su visa dėžute, taip. Su visa dėžute yra. Vo, koks žaidimas. Philips Video Pack 20 numeris žaidimo. Jie taip ir buvo, pradeda numeruojami nuo pat pirmo. Ir nežinau, kiek tų ten žaidimų buvo. Reikės pasižiūrėti knygoje, kurią turiu. Ir štai tatais, kokia didinga pilis. Ir čia su katapulta ją bando užkariauti. Vat būtent žaidimas ir yra va tokie ekranai. Tiesiog kvadračiukai, kur reikia naudoti vaizduotę, įsivaizduoti, kad čia pilys yra. Ir vat su priešininku matyt, kas greičiausiai nugriaus kieno pilį, tas ir laimės. Tai štai žaidimas dviems playeriams. Stone Ceiling, katapult, visokiom kalbom išmarginta. Ir štai kokia disketės dėžutė yra įdomi irgi. Nu ir pažiūrim, kaip atrodo tas Video Pack 20. Oho, su visa kokia rankena. Va tokia disketė pasiėmė ir murza kam nors. Va štai, žiūrėk. Ir savo šliopt. Ir turim žaidimą. Dabar nenoriu iki galo stumti, nes
tenais dar niekas neišvalyta. Taip, nepasiruošiau aš šitam video. Tai dar reikia ir sutaisyti tą konsolę, bet o disketė tai labai geros būklės, sakyčiau. Čia kažkoks lipdukas. Nu tai va, Philips Video Pack kasetė. Vienas, trys, what the hell. Ai, čia rodo netgi klavišų kažkokia tai kombinacija. Vienas, trys. Ir rodiklikė. Avo rodiklikė. Naudojama šiame žaidime. Nu, kai testuosiu, irgi pafilmuosiu. Dar pažiūrėkime šitą žaidimuką, nes čia dar ne viskas. Kaip matau, čia dar yra ir instrukcijų knygelė tokia vaidėta. Čia dar galima pažiūrėti, vo, kiek čia dar paveiksliukų visokiausių. Ulala. Ai, čia visokiomis kalbomis yra. Portugalų, ispanų, suomių, švedų, danų, italų, Niderlandai, Prancūzija, Vokietija, anglų kalba. Taip, this video pack. Aha, nu pažiūrėjom, įdomiausia juk paveiksliukai. Taip, joystiko padėtis. Va, kokios instrukcijos turi būti žaidimų. Nu, aišku, čia žaidimai, kurie savyje dar neturėjo instrukcijų. Ne kaip dabar, kad pasileidi kokį žaidimą ir ten tave veda tiesiog už nosies per visą žaidimą. Ir viskas yra taip lengva, viskas paaiškinama, kas, ką, kur spausti. O dabar, o tada, štai 70-ieji, tada nebuvo jokių paaiškinimų, reikėjo vat tokių atstorų knygų su daugybė puslapių, kad perskaitai ir žinai, ką veikti šiame žaidime. Ir va įsivaizduoji tokį vat peizažą, o iš tikrųjų matai tik tokį. O šiuolaikinė grafika laisvai tokius vaizdus atvaizduoja in action. O va tada žaidė va tokius trupesėlius, džiuvesėlius tikrai, kaip nežinau iš ko čia, iš duonos trupinėlių. Nu ir vat ir taip, toks tas video pack žaidimukas. Reikia gražinti knygelę į jo padėtį, kaip jinai čia buvo, taip ir įdėti. Nu gerai, gal aš sustabdysiu. Ne, nestabdysiu dabar. Gražiai, įsmuko knygutė. Tai dabar va. Tai va tiek, kad dabar šiam kartui nežinau. Tik tu norėjau pamatyti, kaip atrodo šitas dalykėlis ir pasidžiaugti, kad jau galėsiu užsiimti šio aparačiuko remontu, bet dabar jau vakarėja. Ir šiaip šiandien prifilmavau netgi du video dar plus. Tai gal užteks man jau su to kamera čia sukinėtis. Reikia ir biškiai pačiam pažiūrėti YouTube'ą, ką kiti kolegos įkėlė, gal Kuzma ką nors įmetė, čia keliavo kažkur, mačiau. Tai va, tai dėkui kam, kas pabuvote šiame unboxing'e, tokiam biškiai atsipalaidavime nuo tų visokių remontų. Čia visą savaitę tais remontais variau, kol kas buvau oficialus bedarbis, bet čia neilgam, kaip sakant, dar apdeisinsiu tas naujienas, jei ką, bet dabar kol kas dar esu bedarbis oficialus, tai dėl to ir varau, ką turiu čia krūvomis visokiausio tai stafo, tai savo, ką žmonės yra prisiuntę, žodžiu, mėgaujusi savo veiklą, kaip sakant, jau pilnumoje. Tai dar kartelį ačiū. Ačiū ir tiems žmonėms, kurie pamato video, štai ir sako, ei, aš sako, turiu kažkokių senų, sako, čia kažkokį ZX Spectrum, dar kažką, sako, sudėsiu, sako, tau atsiųsiu, sako, tik duok man duomenis, kur atsiųsti. Kažkoks žmogus iš Tauragės, štai pukšt, pasiūlė, net šiandien, žinutė, parašė SMS-ą. Nu tai ačiū labai, jums geriai žmonės, kurie pamatote ir va, prisimenate, kad turite kažkokių senienų ir pasiūlote atsiųsti, netgi nemokamai praktiškai tik užsiuntimą. Nu ir ačiū labai, tai man visada malonu priimti tokias senienas į kolekciją, pabandyti jas sutaisyti, jeigu yra sugedusios. Tai mano tiesiog toks hobis, toks gyvenimas, galima sakyti, man labai patinka tokia veikla. Na, o kad jūs žiūrite, reiškia, jums irgi kažkiek tie dalykai patinka, domitės ir susimatom
šiuose tokiuose mažose mano gyvenimo nuotrupose, kur aš parodau kažkokį tai remončiuką, ką gaunu štai į kolekciją ir panašiai. Tai kol kas šiam kartui tiek. Kitą kartą parodysiu išardytą šitą jau dalyką, pradėsiu valymą, taip pat ir bloką reikia čia biškį laidus patvarkyti, nes čia va taip negražiai viskas nutraukliuota. Tai va, susitiksim kažkada šito jau dalykėlio remonte, valyme ir žinoma testavime. Tai va, dėkoju, dėkuoju bardzo dar šitam žmogui, pardavėjui iš Lenkijos. Tai ir iki kito karto, gerbiamieji ir gerbiamosios. Iki.